Rungtynės buvo labai kovingos, baigėm lygiosiam. Labai gaila, kad daug kart pirmavom, bet neišėjo išsivežti pergalės iš Gargždų. Aišku, kaip visada, su jais labai kovingos rungtynės su Gargždais ir tenka tenkintis lygiosiams. Ačiū komandai tikrai už kovą savo Vikingams, kaip visada stengiamės, kovojom. Ir labai liūdna, kad antras rungtynės iš eilės baigėm lygiosiam. Nepavyksta pergalės išsivežti, todėl toliau stengsimės, eisim ir kovosim.